Didžiosios savaitės lietuviško krepšinio maratonas tęsiasi toliau ir šį sykį mus atneša į lietuvišką į pramonės ir hip-hopo miestą Jonavą. Reidas į baudos aikštelę ir netikslus metimas kairė ranka į greitą polimą bando mestis Juventus ir Uniclub Casino Juventus lygina. Jonaviečių ginklas turėtų būti greitis. Štai, apie ką ir kalbėjau, žaibiškai panašiai. Šeškus. Arčiau krepšio iš vidaus į lauką sučiamas kamuolys, ten Šulski. Na, tiesiog apsupo. Praleido mačą dėl piršto traumos su Žalgiriu. Klysta Matulis atlikdamas perdavimą. Lekomptas iš aikštės kampo. Dar trys pelgo taškai ir pratesti savo taiklių metimų serijos vos 24% taiklumu. Tritaškius temeta Eirinktonas. O čia... pro Šešku prasiveržė. Giga. Išlygina rezultatą su pirmais. Guščio užtvara, Delinikaitis pašokdina varžovą ir atlieka rezultatyvų perdavimą. Lekomto rankose kamuolys, Delinikaitis lieka prie Lekomto ir Lekomtas verčia dar kartą. Vytas Šulskis į kairę Tomui Delinikaičiui. Juanas Palasijosas žino, kad Tomas Delinikaitis gali pataikyti iš toli. Žinomojo tikro metimo. Lekomtas įsirašo rezultatyvų perdavimą. Atmeta kamuolį Eirinktonui 5 sekundės atakai. Džeilinas Eirinktonas laisvas ir užtikrintai meta. 7 taškai yra didžiausias pranašumas, kurį Uniclub Casino Juventus prieš rungtynėse. Mesdami tritaškius, o dabar kažkas nauja, bando centruoti Šeškus ir užtikrintai veikia. Dalius Kozys iš toli ir jeigu tau nes... Lekomtas Zdanavičiui į baudos aikštelę. Zdanavičius siunčia kamuolį Koziui, pražanga ir du taškai. Ramanauskas, nu, pats, manau, galėjo mesti, bet atlieka perdavimą Koziui. Eirinktonas. Kuriškai puikus, paslėptas perdavimas Rokui Guščiui dėlį. Eirinktonui. Oi, koks Matulio blokas Edvinui Šeškui. Ir išsaugo kamuolį aikštėje Matulis ir kaip vienas laimi 13-2. 13-4 po šio Palasijos. Pirminis sprendimas ir buvo kamuolys į bet ekipai. Čia labai aktyviai. Šią ataką pradėjo Levičiaus rankose ir veikiausiai jog taip. Mes galime sveikinti Utenos Uniclub Casino išvykoje nuo gruodžio 4 dienos. 71-65, visiškai pilnyta Utenos komandos pergalė, netgi žaidžiant be savo lyderio Patriko Millerio.